pergalė, be abejo, pusfinalio startas netoks, turbūt, kokio tikėjotės. Ko šiandien trūko, turbūt toks paprasčiausias klausimas, ar ne, bet iš tikrųjų, ko trūko, kad bent jau skirtumas būtų kažkiek mažesnis? Pradėjom su keliom klaidom gynyboj, tai gal tas persidavė tolesniam žaidimui, nes nu, buvo tikrai nesusikalbėjimo gynyba. Po to jiem, kai leidom jau įsižaisti, tai kai Žalgiris laisvai žaidžia, tai jau sunku juos sustabdyti. Žalgiris dominavo ypatingai baudos aikštelėje, ypač pirmo rungtynių pusėje. Kaip šitą klausimą reikėtų spręsti prieš būsimą dvikovą Klaipėdoje? Na, aš manau, treneriai padarys analizę ir nuspręs, kaip mes ginsimės kitas varžybas. Tikriausiai galima sakyti, ar ne, kad tai buvo viena iš priežasčių, kodėl jie šiandien laimėjo, tas dominavimas baudos aikštelėje. Dominavo, daug paėmė kamuolių puolime. Ir nu, stengiamės eiti pagalbos, kartais jie išmesdavo, tritaškius pataikydavo, bet jau čia tas jau buvo laisvas žaidimas. Tai buvo jūsų penktos tarpusavio rungtynės, bet ar galima sakyti, kad Žalgiris gynyboj pakėlė tą kartelę dar anksčiau, nei kad per tas pirmas ketvirtis? Ne, agresyviai šiandien gynės, tikrai agresyviai ir neleido mums priimti kamuolių kai kurios situacijose, tas išmušė truputį irgi iš vėdžių puolimą. Matėm tas kelias situacijas, tos konfliktus su Augusto Lima, gal galite pasakoti, kas tenais tuo metu įvyko? Na, čia yra varžybos, tai čia yra play-offai, tai mes kaip viskas leistina, kos proto ribose, tai čia tokie susistumdymai nelabai reikėjo sureikšminti. Ar ten buvo kažkokių ir žodžių kovų tuo metu, ar tiesiog tik tai apsistumdymas tam kartu? Ne, paprasčiausiai apsistumdymas tam kartu ir viskas. Gal emocijų išleimas susikaukus. Tai buvo rungtynės po savaitės pertraukos. Ta savaitė jinai galėjo prisidėti prie to, kad išsimušimas iš rungtynių ritmo kažkiek? Aišku, geriau žaisti yra, kai vis tiek, kai dažniau varžybos, nu, smagiau. Bet mes per treniruotis irgi žaidėm savo derinius ir gynybą, ką turėjom žaisti gynyboje. Ir turėjom laiko pailsėti. Tai nepasakyčiau, kad čia labai jau išmušė, jie irgi savaitę laiko ilsėjosi.